Sveiki, su jumis žaidimų broliai. Slendermans, su jumis yra. Kalbėk. Eik, man, kai aš susikaupęs. Va, susikaupęs čiūvas. O tai dabar žiūrėk. O tu slenderimis lūšis? Ne, durnas per telefoną. Ta prasme, negali būti full screen. Tai full screen, kam tu reikia full screen'ą? Po tavo lagas nešiks pareik. Eik, tu sutai. Man, apsismokysi, žinau. Kurva, tu bimidai, o šalia, o viskas. Oi, kūna. Nu va, karo, čia apsišiksi dabar. Eik, žinau, kad... Tas medis, einam į medį. Na, žiūrėjasi. A, girdi, kur čia? Bėg su šiftu. Šiftu. Pant saps. Eik, nu, nėra to čia medžiai. Kur medis, šuka? O medį. Oh, bėgam. Tu bėgtų iš daugžytų keliais. Kokiais keliais čia? Neegzistuoja. Na, turiu. Bibi, turi. Domai. Jeigu nerosiu nei vieną lapuką, nesupyksi? Pyksiu. Va, aš atas. Ne, per telefoną tai tris radau. Eik tu savo, bibi dėjau, nebidėjau. Eik kur nors. Vo, matau, proskyra. Proskyra. Eik tu savo. Mirtis, karočiai. Koriu, visi žaidės lenderį? Pasalvė. Pas ką? Pasalvė. Visokas. Oba, vora. Reik kažką mąstyt, blėt. Norasi po to čia nakų, jį kažkiek. Nu. To čia kažkoks atvirks, atvirkščias, blėt. Duži, biš pradėl, atstysiu greičiau. Alau, aš viską moku, Justinai. Vyrims, na. Pasižiūrim po... Tu čia jau bizdės nudribavai. Gasas į lapus žiūrsą, ką bizdės nudribavai. Tai palį viršų viskas ir sekam sidijoti. Iš kur man, blėt, žinot, kur? Su mane per telefoną tenderis, tai ten... Jo, į tvorą įėda čia huėlin. Mhm. Šaunuolis. Iškrita iš taką vapšiai. O, blėt. Nu, karočiai, kaip mūsų. Narasi, narasi. Mūsų gėtų. Va, dabar į karočiai, kur išminčiau. O, va, tas va. Bybis. Tai stabaliai. Dava bėg, nachui, aplink jį rasi, gal lapo. Nebėgsiu, aš nebėjau to tenderę. To piso šį perūną. Mhm. Kaldun snukį, tai pisi perūną. Žiūrėk, tu išlys ir apsišyks. Ką, tu svaigti? Ką, kur va to lapelė čia nėra? Nu, blėt, ne, ką man net. Net to medžio, kur va didelė nebuvo. A, girdi, kur aš esu, na? Čiui, ką subiniai. O. Prikarčiau, neim dabar. Nu, imk. What the fuck iš čia buvo? Aš tu fotkinu. Eik tu. Aha, tu įsivalgis tą pimpalą. Kur soundai dinga? Nu, jisai priartėjai pasipėjai. Tu išlygis, apsisuk. Bybė. Tas suvalgis jis į mane. Nu apsisuk. A, durns. Apsisuk, pamatysi gražuolą tokį. Tokį, kol tokį. Nu, mano mama gražio, kas yra. Mano tėlis, mano ir o, žiūrėk, taks, nachui. Einu tą keliu, blėt. Ir ne. Aha, ir vėl tvorą. Gali, nachui, iš tikrųjų. Gali, iš tikrųjų, tvorą. Sako, aldins nugi, rasi. Kur tas šikinyks, kur? Čia mane dažniausiai užkoks per telefoną. Šikinyks. Nėra. Kad čia nieko nėra. Tuo rasi TNT boksą, nachui, ir bum. Tuo rasi tvorą, man atrodo. Čia kuro jis iš kur nežinai. Tik kabletas. Prožektorius gaidys jau nebešvilti. Batarkės naujas nupirk. Šitie panaudojas kažkas batarkės? Dorums to gal. Gal vienas, kad dorums to gal. Nik šiandien nesinaudoji čia tas batarkės, nebūt nusišnekėjau.
Žia, rankinį visą. Neveikia. Čia to blėdinas anus. Nu va, prie to medžio atėjai. Prie to didelė? Ne, blėd. Tai na, kodėl jisai čia? Va. Žia, jeigu surinksiu du lapukus, bus toks nesveiks. Taip, surinksiu. Prieik, kaip pasakysim. Iš aštuonio eina, na, koks aškiet. Mirtis karoti jau bus to. Kiek ir daugiausiai esu surinkę? Keturis. Gerai, tai aš tam šešis surinkiu. Slendersas. Nu tai pohui. Aštuonis bent jau surink. Bent jau. Nu kurva, man patinka tie soundai. Nu apsisuk, tavo draugs. Nu matai, jo net nėra. Nu hei, jisai pastavė šikinyką. Šikinykį įsivau. Stopudovai šiktų su mane. Tai jo. Ir išjungė kolonkę. Galvoj, nakui, negirdėkit per daug. Ei vėl. Kas? Tvūra. Taip, palai tvūra, jei nieko nerasi. Audrius kažkaip gerai loši. Audrius birka yra. Aha, tavo tėvas birka. Nu mano tėvas turi birka. Tava. Turi. Ne, melu. Meluoji. Jeigu nemaluojam. A tu dar turi tą mūsų cesą? Ir aš. Įsivaizduok, turi, bre. Aš parodysiu to, pori. Ne, turiu idiotę. Aš turiu debilę tu. Ai, ne, ne. Visą perskaičiau. Gnygų. Gnygų, eik tu na. Gnygų sąrašas. 15 knygų uždavė perskaičiau. A, rimtai, 15 knygų. Nu, tu pasižiūrė, kuris atidarys, pamatys. Na, skaitys, bus kanalkai sudėginčiai ir tau vėl, pavyčiau. O, tu nelysi. Čia kaip yra kiekvienai. Žiūrėk į kampus, gali būti trečias lapėlis. Aš žinau, kur jie yra, tik žaidžiau slenderį per telefoną. Eik sa. Koks tu? Kur esi lapas? Jeigu čia tavęs nėra, tu būni pideras. Nu, slenderis nubėga iš į knygą, bet tu lėt nesprank. Jį nėra, nahui. Nu, jį nėra, nahui. Nu, bet tai kaip jis tūks. To padovai, slenderis pats pizdant lapelius ir ste. Ko man nepavyktų surasti. Nubėg, išklyjoj kur. Kur aš esu? Nubėg, išklyjoj kur nors kitur. Man tai pas. Man tai, kai knygas užduodas dažniausiai. Man knygas užduoda, aš palieku lietuvių kabinetą ant stalo. Sakau, bet pamiršau. Jau trečias metas taip išėlės. Jis pajuto. Kur aš sakysiu, netyčia sudegim. Jo, paliubomu. Vakar matyti ir skaudu. Ką? Rytimžės ir atvyko. Mačiau, ten mašinas važiavo, bet jau pietinių tai. Važiavau į pietinį, kur jau neprisipisinė. Čia labai nu, ko taip tamsu? Justina, jums čytų, žinau, kad mėgti čytinti. Ne, aš jau čytų gavau. O, šikinyką radau. Ho, zajamys. Ai, ne, va, lapelis. Žinau, tai lapelis? Pala, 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 pala. Neriek. Kad tuoj pasibaigs laiks. Nu, rally iki seks. Nėra rally, nėra seks. Oi. Neaiškink. Čia tau blėt nei mašinų galėtų. Kai Audrius rada tą, žinai, tą per epizodą. Žinai tą traktoriuką, F spaudinėjai, linakui, nuoriškai. Sampa, kurio prisilošęs pinerą. Ai, guijama jau gal. Palau. Lėt, nebūtus paskutinis tavo epizodas. Man epizod? Mūsų epizodas paskutinis kažkoks nuobodus, biškis, aiežiau. Ne, nuobodus. Jeigu surinksiu 8 lapelius, tu bus įpydęs, o jau 3 surinkau. Ai, savo, čia per kiekvieną epą mes beveik 3 surinkam. Mhm. 3 epizodus po 2 surinka, tai čia man prisprotė. O, kas čia? Miške? Ha, ha!
Išėkite poiglė. Gal slenderis išėjo atostogų? Jo, stopu davai. Išėjo vasaros atostogų. Na, nurimtai pizė nebėra. Ai, čia tiesiai. Išėjo nakui pensijai. Saka, BBD jau lošta. Viskas davai. Žais kvint. Per paskutinį, prieš ketvirtam epi išgazdinami sveikai. Ne. Matėjai? Ne. Pasižiūrėkite. Net nemačiau ketvirtą epą. Čiulpimo broliai. Kori, man įdomu, kodėl tu nesi šitoj komandai. Jo. Suprasmėkiai, nu, kur man, čiulpimo broliai ir tu. Šitoj jis. Kodėl ne LMG lošia? LMG? Nu. Tai LMG ir lošiu. Kai kvėpi? Paliukai. Dūkė, a, blėt! Aaaaaa! Dūkas, kas buvo? Įbrėžiai, pydelė. Pinuojasi. Kažkur čia. Skrepliuotis, nebegalėtis. Ką? Aš čia kūno apėmės. Aloj, kur slenderis man? Oba! Šazin! Au, kūrba, nafų! Karač, baigiam. Kaip čia pasirodė? Ne. Nelies klaviatūros, baigiam slenderį. Mano epus. Ne, ką iš čia baigiam. Aišku, Neli, už komentarą. Jo. Tai va, baigiam. Ada, kur jis? Ne, nebekursim. Nebekursim, paskutinius seps, pabaiga 3 lapeliai. Galėjom čitinti, bet nakui tas glužys nemokėjo. Gerai, subscribinam, laikinam, komentuojam. Nelies pinigų nakui. Viskas.